rugsėjo 20-osios naujienų laidoje. Šilumos punktų nepasidalyjančios bendrovės už jų priežiūrą šiauliečiams atsiuntė 2 sąskaitas. Šiaulių valdžia toliau skaičiuoja kapinėse likusias vietas, o kolumbariumo įrengimas atidedamas. Teismas išteisino partizano šeimos žudynėmis kaltintą senolį. Labas vakaras, kviečiame susipažinti su naujausia informacija. Šiauliuose vis dar tęsiasi kova dėl daugiabučių namų šilumos punktų priežiūros. Nesutariama, kas turi prižiūrėti punktus – savivaldybė pavaldi Šiaulių energiją ar daugiabučių namų administratorius Šiaulių būstas. Ginčas pasiekė net prokuratūrą, o tuo tarpu kentėjęs gyventojai jau gavę po 2 sąskaitas. Šiauliai vienintelis miestas Lietuvoje, kuriame vis dar nepavyksta įsiaiškinti, kas turėtų vykdyti daugiabučių namų šilumos punktų priežiūrą. Dėl to kovoja 2 bendrovės – Šiaulių energija ir Šiaulių būstas. 2 šeimininkai atsirado Liepos pradžioje, kai pagal šilumos įstatymo pataisas šilumos tiekėjas nebegalėjo būti punktų prižiūrėtojų. Netrukus buvo priimta kita pataisa, nurodanti, kad tokia tvarka netaikoma miestuose, kuriuose gyventojų skaičius mažesnis negu 150 000. Kol bendrovės nesutarė, iš gyventojų jau renkamas 2-gubas mokestis už punktų priežiūrą. Kiekviena bendrovė pateikė sąskaitas už rugpjūčio mėnesį – po 10 centų už 1 kvadratinį metrą. Manau, kad reikėtų palaukti šitų sąskaitų nemokėti ir kol bus priimtas galutinis sprendimas. Be abejo, kad gyventojai turi nemokėti 2 sąskaitų, jie turi 1 kažkurią mokėti, o kurią tai po derybų ir paaiškės. Savivaldybės įmonės Šiaulių energija atstovai sako, kad dabartinė situacija sudėtinga. Realiai punktų priežiūros negali vykdyti ne viena įmonė. Nuo rugsėjo mėnesio nieko tuose namuose, atminėtuose apie 140 namų, nieko nedarom, kadangi mes į juos neįinam ir kadangi buvo, kaip žinot, jau ir anksčiau buvo kalbėta, kad jie Šiaulių būstas visur nupjaustė mūsų užraktus nuo šilumos punktų ir užsidėjo savo. Ir mes dabar negalim nekaip įeiti tos namus. Ir mes nevažinėjame, jokios priežas šiuo momentu ten nevykdom nuo rugsėjo mėnesio. Spręsti ginčo šiandien iš Vilniaus atvyko net generalinis bendrovės Mano būstas direktorius, šios bendrovės dukterinė įmonė Šiaulių būstas ir siekia prižiūrėti šilumos punktus. Netikėtai Šiaulių gyventojų gerovę susirūpinę verslininkai žada ieškoti kompromiso. Iki metų galo, sakykime, Šiaulių būsto namuose bus surinkti susirinkimai, kuriuose šiauliečiai tikrai galės pasirinkti prižiūrėtoją. Ir tai bus ne vien tik tai dabar 2 besiginčiančios bendrovės, bet pakviesime į konkursą visus, kurie gali tai padaryti, kad šiauliečiai gautų kokybiškiausią paslaugą. Šilumos punktų prižiūrėtojas turi būti patvirtintas gyventojų parašais. Taip jau padarė 20 iš 140 namų, kurių punktų priežiūra Liepos mėnesį perėmė Šiaulių būstas. Gyventojai punktų prižiūrėtojais pasirinko Šiaulių energiją. Abi bendrovės dėl įsiųstų sąskaitų žada susitarti per artimiausias dienas. Belieka tikėtis, kad šildymo sezonas prasidės sklandžiai. Aina Valčiukaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių savivaldybė rengia Donelaičio kapinių sklypo planą, skaičiuojama, kiek teritorijoje dar yra likę laisvos vietos. Deja, kol kas tenka atidėti kolumbariumo įrengimo terminus. Toks objektas bent kiek galėtų padėti sprendžiant laidojimo vietų trūkumą mieste. Prieš kurį laiką suformavus sklypą Ginkūnų kapinėms, Šiaulių savivaldybė dabar ėmėsi žemės priskirimo Donelaičio kapinėms procedūrų. Pristačius rengiamą planą visuomenį konstatuota, kad šioje teritorijoje dar yra laisvų plotų, kurie bus paruošti laidojimams, jei nepavyks paspartinti naujųjų Daušiškių kapinių įrengimo procedūrų. Be užlaidojimų matėsi, galia yra jau paruošta užlaidojimams ateityje, nes žinote, ekstremalią situaciją su padėtimi Ginkūnų kapinėse. Labai tikimės, kad Daušiškių kapinės išspręsim, gal metam baigiantis arba kitiem prasidedant turėsim detalų į planą, kuris šiuo metu yra rengiamas. Gal ten reikalai pajudės? Savivaldybės valdžia prieš kurį laiką svarstė, kad laidojimo vietų stygiaus problemą mieste bent iš dalies padėtų spręsti kolumbariumo atsiradimas. Jame šiauliečiai galėtų saugoti urną su kremuotų artimųjų pelenais. Kolumbariumo statybai, kuris greičiausiai būtų privatus, be netinkamiausia vieta būtent prie Donelaičio kapinių. Toje vietoje bus yra
nuo savo žemę tarpukario laikotarpiu, yra pretendentė pareiškusi norą atkurti savo teises į sklypą natūrą. Ko gero, tas privatus noras įsteigti ten susijusi su laidojimu ir su kolumbariumu objektą būtų sveikintinas, tik tie, kad kaip sutvarkyti juridiškai, kad būtų galima atiduoti žmogui žemę sklypą būtent tai paskirčiai, kol kas dar nėra aišku. Savivaldybėje tariamasi, kad miesto tarybai ko gero teks naikinti ankstesnį sprendimą dėl žemės grąžinimo, keisti būsimojo kolumbariumo sklypo paskirtį ir tada vėl pradėti teritorijos grąžinimo procedūras. Ar kolumbariumą pavyks įrengti greičiau nei naujas kapines, neaišku. Kitose didžiosiuose miestuose kolumbariumai jau veikia ir yra labai populiarūs. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių miesto savivaldybė diržus besiveržiančias biudžetinės įstaigas guodžia, kad geriau bus nebent kitais metais, o šiemet kai kurioms teks pakentėti be algų gruodį. Tris įstaigas reikia skubiai gelbėti, nes be algų jos gali likti jau lapkritį. Savivaldybė tikina nežinanti, ką darys. Šiaulių miesto savivaldybės administracijos vadovybė pagaliau nusprendė pasidomėti, kaip sekasi išgyventi biudžetinėms įstaigoms. Paaiškėjo, kad maždaug ketvirtadalis jų stokos pinigų algoms gruodį. Atlygį žmonės esą bus priversti gauti sausį. Politikas pripažino, kad nepalankė situacija šiemet dar pablogino tai, kad atleistiems žmonėms teko mokėti nemenkas išeitinės kompensacijas. Situacija visose biudžetinėse įstaigose, kurių turime virš 100, yra panaši. Ar tai švietimo, ar sporto, ar kultūros, ar socialinės įstaigos. Dalis įstaigų stengsis atlyginimą už gruodžio bent jau jo dalį, gali tekti perkelti į sausio mėnesį. Administracijos direktorius Vladas Damulevičius pripažino, kad mažiausiai trims biudžetinėms įstaigoms dar blogiau. Joms trūksta pinigų net 2 mėnesių algoms. Tai su dideliom problemom galbūt susidurs tik tai 3 įstaigos. Tai problemas tokios, kad šiai minutei jiems trūksta atlyginimo 2 mėnesiams. Tai, o visos kitos problemos yra sprendžiamos. Tai dėl tų 3 įstaigų galvosime, ką daryti. Į klausimą, ką savivaldybė darys, Damulevičius vengia atsakyti. Beje, jis vengia net įvardinti, kokios tai įstaigos. Labiausiai nesinorėtų didinti biudžeto, dar labiau atleidinėti žmonės nesinorėtų. Tai ieškosime galimybių, kaip tai atlikti neskaudžiai ir visiems lygiai teisingai. Politikas 100 miesto biudžetinių įstaigų guodžia pažadais, kad kitais metais bus geriau. Esą šių metų biudžetas teikia vilčių, nes surenkama apie 8 milijonus litų daugiau nei planuota. Tai esą, jeigu kitų metų biudžetas faktiškai bus surinktas toks kaip šių metų, užteks ir algoms už gruodį sumokėti ir nebereikės taip baisiai verštis diržų. Tai kitais metais prie tokio pat, jeigu bus toks pats biudžetas, koks yra šiais metais, o jeigu dar bus biudžetas kitais metais pagal šių metų faktinį vykdymą, tai aš manau, kad būtų situacija žymiai geresnė kitais metais visiems biudžetininkams negu šiais metais. Tiesa, pati savivaldybė algas už gruodį planuojasi susimokėti laiku. Damulevičius teisinasi, kad atleidus kelias dešimtį žmonių ir apsikarpius algas bei priedus, bei dirbant nepilną darbo dieną, pinigų pavyko sutaupyti. Krizės laikotarpiu biudžetininkams finansavimas sumažintas maždaug ketvirtadaliu. Su tokiu finansavimu įstaigos ir tebegyvena. Daugumoje jų žmonės eina nemokamų atostogų, negauna pinigų už kolegų pavadavimą, kai šie serga ar atostogauja. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Prasidėjus medžioklės sezonui griežtai kontroliuojami medžiotojai, rengiami specialūs reidai siekiant drausminti brakonierius. Pasak Šiaulių aplinkosaugininkų, vien per šiuos metus jau nubausta daugiau kaip 300 pažeidėjų. Lietuvos miškuose prasideda tauriųjų elnių briedžių medžioklė. Dėl to Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento aplinkosaugininkai vykdo gyvosios gamtos reidus, patruliuojama miškuose, kuriuose pastebima gausi šių žvėrių populiacija. Buvo toks organizuotas bendras reidas kartu su Panevėžio regiono aplinkos apsaugos departamentu, aplinkos apsaugos agentūra ir buvo, reiškia, tikrinama medžioklė Joniškio rajone ir gretimuose rajonuose Akmenės bei Pakruojo. Nu, kodėl buvo pasirinktas Joniškio rajonas, todėl kad ten yra, reiškia, gausi tauriųjų elnių banda. Buvo patikrinti medžiotojų būreliai, kurie medžiojo tą vakarą. Jokių pažeidimų nenustatėm, kas, aišku, ir džiugina, kad vis tik tais medžiotojai atsakingiau pradeda žiūrėti į savo veiklą. Nepaisant gana dažnai rengiamų reidų, pasak aplinkosaugininkų, įvairių pažeidimų nemažėja.
Šimet jau yra nustatyta 317 gyvosios gamtos apsaugos pažeidimų. Už jas paskirta per 46 tūkstančius litų administracinių baudų. Kokie dažniausiai pažeidimai? Dažniausiai tai yra žvejybos, mėgėjiškos žūklės taisyklių pažeidimai. Jų didžiąją masę sudaro žūklės pažeidimai. Kokie? Tai neteisėta žvejyba. Neturint leidimų, žvejojant uždraustom priemonėm. Pastaraisiais metais Šiaurės Lietuvoje pastebimai išaugo beveik visų miško žvėrių populiacija. Padaugėjo elnių, briedžių, šernų. Šie žvėrys pridaro nemažai nuostolių ūkininkams ir miškininkams. Taip pat išaugo ir kiškių skaičius. Manoma, kad tam įtakos turi menkesnė plėšrūnų populiacija. Aina Valčiukaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliai turi naują kultūrinę erdvę. Nuo šiol šokolado muziejaus kavinėje skambės gyvai atliekama muzika. Planuojama, kad čia du kart per savaitę vyks būsimų profesionalių muzikantų Sauliaus Sondeckio menų mokyklos mokinių koncertai. Meilę muzikai ir šokoladui dabar šiauliečiai ir miesto svečiai galės sujungti Rūtos saldainių fabriko šokolado muziejaus kavinėje. Čia pradeda veikti nauja kamerinė erdvė muzikiniams renginiams. Kavinėje pastatytas pieninas, kurį skolina Sauliaus Sondeckio menų mokykla. Pasak Rūtos saldainių fabriko direktoriaus, vakar nuskambėjęs jaunųjų šios mokyklos atlikėjų koncertas, tai ne tik naujos kultūrinės erdvės pristatymas, bet ir sėkmingo bendradarbiavimo pradžia. Algirdo Gluodo pasakojimu, siekiant suteikti daugiau galimybių jaunų žmonių saviraiškai, Rūta bičiuliaujasi su daugeliu ugdymo įstaigų. Pavyzdžiui, kavinę puošia studentų baigiamieji meninės kūrybos darbai. Tad sumanęs į kavinę pasikviesti jaunuosius muzikantus ir atlikėjus, direktorius sako, pats kreipęsis į Sauliaus Sondeckio menų mokyklą. Na, jau pas direktorė ir pasiūlėjau tokį bendradarbiauti variantą. Ir mano nuostaba iš karto sutiko. Tai aš maniau, kad reikia įsikalbėti ir panašiai. Na, tai, taip, kad manau, kad svarbiausia yra abiem pusėm bus naudos, nes žmonės išgirs gyvosios muzikos, ko dabar labai retai yra. Ir iš kitos pusės auklėtiniams bus galimybė viešai pasirodyti. Sauliaus Sondeckio menų mokyklos direktorės įsitikinimu toks bendradarbiavimas bus abipusiai naudingas. Galimybė groti Rūtos šokolado muziejaus kavinėje vaikams bus savotiška pažintis su scena, tik ne prieš griežtą auditoriją, o jaukioje aplinkoje. Tikimės, kad tai bus vaikam nauja erdvė, kur galės ir gimtadienius atšvęsti savo ir pagroti savo draugam, parodyti, ką moka. Taip pat atsiskaitimai įvairūs, mokytojų koncertai, klasės galės būti. Tikimės, kad tai tikrai įsileis mumi šitą erdvę ir kažkokia tai kitokia bus koncertinė praktika vaikam. Rūtos saldainių fabriko direktorius tikisi, kad nuo šiol šokolado muziejaus kavinė taps mėgiama ne tik kokybiškų saldumynų, bet ir profesionalios muzikos gerbėjų, ypatingai gūdžiais rudens ir tamsiais žiemos vakarais, nes dabar, kaip tikimasi, koncertai čia taps tradicija. Mes tikimės, kad tai bus tradicinė koncertai, mes tikimės dviejų pasirodymų per savaitę. Čia bus tradiciniai gyvosios muzikos tokie vakarai. Šiauliečiai šokolado muziejaus kavinėje norintys ne tik paskanauti, bet ir pasiklausyti muzikos garsų, apie koncertus galės sužinoti iš anksto. Informacija planuojama skelbti Rūtos tinklapyje. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek svarbiausios informacijos ketvirtadienio žiniose. Likite sveiki ir sudie. Šiauliuose baigta nagrinėti daugiau kaip prieš 60 metus išžudytos partizanų šeimos byla. Žudynėmis buvo kaltinamas buvęs sovietų okupacinės valdžios ir represinės struktūros pareigūnas, vadinamasis liaudies gynėjas. Senyvą vyrą teismas išteisino, nes pritrūko įrodymų.
Sunkiai painantį 84 kaltinamą Ignacą Laucijų išklausyti nuosprendžio atlydėjo sūnus. Laucius kaltinamas 1947 metais Pakruojo rajone Vaigalių kaime nužudęs 4 žmonės. Tirdami žudinių aplinkybės, pareigūnai rėmėsi slaptomis sovietų saugumo bylomis ir tremtinių prisiminimais. Prisiminimų knygose Šiauriniai vėjai ir Ešalonų sesės Juzė Svilaitė Kimeklienė pasakojo, kad partizaną, jo brolį ir artimuosius nužudė 2 vyrai. Prisistatę partizanais jie pateko į namą. Stribai abu brolius esą užkapojo kirviais, vėliau nužudė vieno iš jų žmoną ir motiną. Kraupias žudynes matė tuo metu namie buvę mažamečiai vaikai, po antklode pasislėpę vaikai liko gyvi. Vienas iš jų teisme pripažino, kad po žudynių praėjo daug metų, todėl nustatyti tikruosius žudikus yra sunku. Mes negalėjom paliūdėti, nes mes kai buvom labai mazi. Ir konkrečiai aš tų žmonių nepažinau. Suaugęs žmogus, kuris ten gyveno, daleiskai mūsų dėdina Kazimiero žmona, jinai buvo suaugęs žmogus ir jinai matė juos. Bet jinai nusinešė į kapus tą paslaptį, kadangi jinai vaikams nepasakė, tarybiniais laikais bijojo keršto. Į teisiamųjų suolą sėdo tik Laucius, kitas įtariamasis šiuo metu jau yra miręs. Laucius teisme kaltę neigė. Jis pripažino buvęs liaudės gynėjų, bet sakė partizano šeimos nepažinojęs, žmonių nežudęs. Už šį nusikaltimą Lauciui grėsė kalėjimas iki gyvos galvos. Išnagrinėjęs bylą Šiaulių apygardos teismas vyrą išteisino, nes pritrūko įrodymų. Nustatant kaltę, būtinos visos nusikaltimo padarimo aplinkybės turi būti žinomos. Nusikaltimo padarimo vieta. Ir kiekvieno asmens, kuris galėjo dalyvauti nusikaltimo padarime, vaidmuo. Nesant tokiems faktams, teismas negali priimti apkaltinamąjį nuosprendžio. Po nuosprendžio nužudytųjų sūnus teigė teismui pretenzijų neturintis. Prokuroras neatmeta galimybės nuosprendį skųsti. Mažeikių rajono policijos pareigūnai demaskavo naminės degtinės varyklą. Ji buvo įrengta negyvenamoje sodyboje Kirklių kaime. Šioje vietoje pareigūnai apsilankė gavę operatyvinės informacijos. Ūkinėme pastate pareigūnai rado aparatą naminiai degtiniai gaminti, daugiau kaip 4 tonas raugo, bakelius su 50 litrų pagamintos degtinės. Degtinės varimo įtariami 2 asmenys. Įvykio vietoje sulaikyti 45 vyras ir 7 metais jaunesnė moteris. Abu jie Telšių gyventojai. Dėl neteisėto naminių stiprių alkoholinių gėrimų gaminimo ir aparato jiems gaminti laikymo pradėtas iki teisminis tyrimas. Įtariamiesiems gresia laisvės atėmimas iki 5 metų. Šiaulių teniso mokyklos auklėtinis Ričardas Berankis pradėjo pasirodymą tarptautiniame ATP serijos vyrų teniso turnyre St. Petersburg Open, kurio prizų fondą sudaro per 400 tūkstančių jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Vienetų varžybų pirmame rate pajėgiausias Lietuvos tenisininkas per 49 minutes nugalėjo vokietį Filipą Pečnerį. Pirmą setą Berankis laimėjo 6-2. Įpusėjus antrajam, vokietis dėl traumos nusprendė nebaigti varžybų. Patekęs į 8-finalį, Berankis užsitikrino 20 ATP reitingo taškų ir beveik 7 tūkstančius dolerių. Antrame rate Berankis susitiks su geriausiu Estijos tenisininku Jurginu Zopa. Iš dviejų varžybų Berankis pasitraukė jau po pirmos kovos. Berankį ir jo partnerį rusą Nikitą Gudožnikovą iš tolesnės kovos eliminavo slovakų pora. Mačas truko vos 40 minučių ir baigėsi rezultatu 1-6-1-6. Modernu, patogu, praktiška. Namo inžinerijos ir interjero centras NIC. Viskas namo interjero ir inžinerijai po vienu stogu. NIC 5 metai Šiauliuose. Gimtadienio proga prekybos centre NIC taikomos nuolaidos. Rytojaus orai vėsūs ir darganoti. Naktis giedra, tačiau bus vos apie 8 laipsnius šilumos. Penktadienio dieną sušils iki 12-14 laipsnių. Rytas bus debesuotas, nuo vidudienio gali palynoti. O vakarop lietus aprims ir pro debesis gali jau pasirodyti saulė.